Labą vakarą visiems krepšinio istorijoms, jūs kviečia Panevėžys, kur netrukus prasidės naujasis, kaip jau girdėjote, 25-asis, kaip jau girdėjote, jubiliejinis ir kaip jau girdėjote, labai didelis LKL krepšinio sezonas. Ne, gal šiek tiek jautė įtampą, bet čia Ailando slalomas, bet Dendi Juventus komandoje. Kiek pinigų? Lorenzo Williams. Prieš Kupšą gynybą buvo be pražangos, taip nusprendė rungtynių arbitrai. Kšištofas Lavrinovičius laikė koks gražus buvo. Mato Juškevičiaus perdavimas, ko gero, ne ką mažiau svarbus negu pats dėjimas. Gal netgi dėjimas buvo daugiau panašus į formalumą, kurį sukūrė Adas Juškevičius. Čia dviguba Panevėžio lietkabelio banga. Todėl galbūt Gediminas Petrauskas galės žaisti skirtingą krepšinį, kuomet aikštelė yra vienas arba kitas iš jų centimetrų vidurio polėjas. Vėl padidina iki 5 taškų Utenos Juventus pranašumą. Aikštės gynybą naudoja dabar svečiai ir jie tritaškius supjauso Simas Jasaitis. Kabelis turi galimybę įsiveržti į priekį. Ado Juškevičiaus reidas pasibaigė netaiklių metimų. Labai greitai keičiasi įvykį aikštelėje. Fantastiška Sailando perdavimas ir žinoma, pasistengs tą padaryti. Viljamsas pats dviese prieš jį varžovai palieka. Donatas Taroli baudos aikštelėje. Taip, lieka 2 sekundės. 2 sekundės greitas perdavimas ir Anthony Ailandas suspėjo išmesti kamuolį ir pataiko iš 3 taškų zonos. Anthony Ailandas, koks metimas, 45-44 su šitu. Vokietijoje, Frankfurto Skylineris komandoje, štai atsidengia. Oi, koks geras metimas ir dar ore padarė. Ailandas jo perdavimą visus to perskaitė. Varžovai, Adas Juškevičius, 2 varžovai, jam už nugaros, Adas Juškevičius. Kristofas Lavrinovičius, kaip paprastai apgavo iš karto 2 varžovus. Visiškas kontrastas tam, ką mes patėme per pirmosius 2 kėlinius. Čia Mindaugas Kupšas. Ties kamuolys į krepšinį įkrito, tik tai numanomai. Buvo jis jame, o koks čia. O koks stogas, jis būdingas. Lorenzo Viljamsas meda iš 3 taškų zonos ir taip pat pataiko 2-2 tritaškių išėlė. Aikštės šeimininkai, jie arčiau pergalės ir Tarolis po krepšiu krauna kamuolį iš viršaus. Bičkauskis atmeta kamuolį Samėnui, pražanga buvo ten ir pataiko su ta pražanga. Laurynas Samėnas. Paprašo plačiau išsidėsti komandos draugus. O, geras perdavimas ir geras įkirtimas, ko gero pats svarbiausias dalykas buvo. Prastovinti prasidiržė Brobrolį. 5 taškai ir intriga gyva šios dienos rungtynėse. Ir ją naikina Adas Juškevičius. 92-85 ir tai yra galutinis rungtynių rezultatas.